dažniausiai daromas mokinių klaidos. O numeris vienas, tai iš tikrųjų labai rimtas dalykas. Dažniausiai susiduriu, kad mokiniai, kada nori groti ar dainuoti, tai nori iškart visą dainą dainuoti, visą kūrinį išmokti ir tu jį mokosi dideliais gabalais. Čia tas pats kaip eilėraštį, ar ne, pradedu mokyti 6 posmelių eilėraštį, visą perskaitau, ką prisimenu, nieko. Vėl perskaitau, vėl nieko. Vėl. Ar ne, eilėraštį mes mokomės dažniausiai po vieną eilutę išmokom, tada antrą eilutę, tada vieną posmelį. Nors aš turėjau, žinok, vieną mokinį, jisai turėjo fotografinę atmintį. Aš jam daviau tabulatūrą natas. Jis atsisėdė, žiūri, minutę, aš laukim, sakau, gal davai pradėsim grot, jisai žiūri, sakau, gal nesupratai kažko, jisai toliau žiūri. Netrudydama, žiūri. Jo, jisai, aš pasimetęs, praėjo kokias 3 minutės, jis pasižiūrėjo tą lapelį į šoną ir viską sugrojo. Nu, bet čia jau retas. Jo, čia retas. Čia jau labai kėdės. Tai dažniau už tai pasiimat labai labai mažą gabaliuką, tam reikia kantrybės. Vat vakar mokinau su mokiniais, ar ne? Trakų pilį ir 2 eilutės. Pelėsiais. Ir kerpė. Ir viskas. Pelėsys. Ir kerpė. Ir jeigu tai 5 minutės pavarysi, tikrai naktis apnuosi tos pelėsys ir kerpė. Jo, atrodo jokingai, bet paėmi vieną žodį, paėmi 2 žodžius, 3 žodžius ir suki vėl ir vėl ir vėl. Atrodo nesąmonė, atsibosto, bet taip gerai iškalė. Po to vidurį nakties atsikelia pelėsys. Gerai. Už tai atsirado pelėsinis sūrlis, beje. Ką? Dėl to, kad... Pelėsinis sūris. Dėl to, kad naktis įkėlė pelėsinį. Visi taip dainuoja ir mokosi. Žodžiu, tai čia va tas pavandymas buvo, nežinau, kada gal 10. Nes kodėl, sako, aš kartuosiu 100 kartų kiekvieną dainą išprotėti, bet iš tikrųjų vieną dainą išmokus, vieną akordą, vieną junginį, tai lieka visam gyvenimui. Tos kombinacijos vieną kartą išmokus daugiau mokytis nereikia. Ir kurie šitą darys patarimą, nori, pasakysiu vieną bonusą. Pelėsinį. Bet visiems nesakyk. Tai aš sužinau, kad rimtos tarptautinės firmos, kada ieško žmonių darbuotojų, ir jeigu CV įrašo, kad grojo kažkiek tai metų muzikos, jie turi labai daug pirmumo teisę, nes jie reiškia, jie turi kantrybės pasirodo ir veikti tai, kas nepatinka kartu 100 kartų. Ir tai yra labai vertinimo. Naudokite. Paruošti vergovį vėl. Jeigu norite išmokti gitarą, patobulinti savo jau turimą žinias, spauskite nuorodą apačioje.